Na ir ką, sveiki, pažiūrėsim jau ir keletą, ne keletą, siklėlių jau ir sudėtų į monatus vadinamų šiltnamių. Čia uždėms, kad nenukrėstų su Maik. Taip, čia sunumeravęs, kas koks, rušėlis, vienų tų sėklų daugiau, kitų mažiau. Bet šitai tik vakarį ir padėti, tai dar nėra nei sudygę. Dar tik rytą arba porytą nei sudygs. Kitam šiltnamelė yra prieš 2 dienas padėta. Tus jau turim sudygusius, va. Tas toks pasislėpęs, bet... Ai ne, tas vienas nėra, žiūrėk, išdygis. Čia kažkaip tai rūšis nelaba. Vienas tik ta. Čia pavežiau jau ir visi. Čia irgi jau ir saudėgelėm. Čia tai irgi jau ir saudėgelėm. Tai kas šitas nesaudėgelėm, tu matai. Nu gerai, vešimės anus į sodą ir galės anus jau perkelti į indukus. Kuomet 2 pikselėlį turėjau. Pažiūrėsiu, kitas sėklas šiame kalbu. Turim, va, dezinfekuojas. Ir prieitsik buvo, užmerkiau anas dezinfekauti. Ir gavos taip, kad anas, čia gavos, kad aš parą laiką, gal biškilgiau neišėmiau iš to vandens, nes buvau išvažiavęs ir grįžtu. Žiūriu, kad anas tiesiog vandenėlė tam ir išledusis savatus. Audėgelis, šaknėlį ton. Tai sudyga netgi pamudė nebebūnant. Nu ir dabar pažiūrės, mėginsiu pordainų palaikyti. Gal nebreks čia ant to radiatoriaus anų šildyti. Šiandien kontūriam 25 dieną. Tai va, vieni jau ir kurie bus perkeliami. O kitų davo kaptų ir tintų vandenė pasidezinfekuojančių. Dar palauks man pordainėlių, o tus jau vežusi sodą ir perskelsiu į indukus. O sodį dar asmą ir keletą daigėlių, kad jau ir išdygyti. O lekam ir pasižiūram, kaip ten atrodo ir perkelsiam tus. Nu ko, atvykom į sodą. Einam pažiūrėti šiltnamį, kaip laikos mano tai daigėlė. Šitą dar atlaps. Va, čia tai laikos gera, kol neįsikurkiu aš skrusdelinsiu. Ne, nukontavo, nasrada, veitelį. Nu gyvat, ko išakėjusis. Miltų jau reiks paduoti. Jo, šitą arbuziuką buvo siklytis perkeltas lygiai prieš savaitę. Aha, vat kaip aš darau, kad pasižiūrų, jau reklaistyti, ne, pasikėl indėlį. Ir pagal anuo svorį suprantu, kad jau gal ir reikės palaistyti. Va, kokiai išlindinėvi, lygiai prieš savaitelį sėklas. Buvo įdėtas. Čia vat irgi kita rušelė. Pata negra, čia kiek atsimenu. Čia įveini mirsinį H. Jo. Ir šiandien dar tada paruošiam naujų indokų. Ir vėl sudėsma. Tik reiks jau mus uždungstyti. Nes šią naktį praneš šalna. Tai reiks dėti agroplivikės, nes šiltnamėje nei gal ir nes arbūzus labai jau jautrus į šalnom. Tai nesinorėtų anų čia prarasti. Tai va, kipsiam į darbus. Čia turba dar kompostinė žemė. Čia turiu durpių.
tokių vat substratą daržovėm. Joms, manau, puikiai tiks. Šiandien susimaišysiu su komposteliu ir vėl pripildysim indukus. Ir sėsiam. Ir susidaigėnė, ypač tai, kas pirmas kartus daigėn, nes tas nekontroms yra žinoms, ypač per mūsų sykius, visi nori kuo greičiau, nesgi internetus jau ir pridėta, kad jau kits jau kokiai daiga visi pavyd, bet niek čia nereik pavydėti, spėsiam, užaugs, tai daiga. Kai kas galvo, kad jau į per vėlų, tai tikra dar ne per vėlų, iki gegužės mėnesiaus dar čia galanus sėti, daiginti, į niekur nepavėlausit. Kars kantrybė ir darybė ir neskubėk ir būsi pirmas, nu visokių čia tų gal pritaikyti, nes sakau, reik turėti omeny, kad mes ton daigą išauginta, taigi turėsim paskui ir lauk perkelti. O jeigu bus gegužės mėnesį dar ten šalnas, kas ten prie nuo pritūpčio, sakykvėl ten rytą, naktį dangstysiam, gal ne, aš jau perkelu birželio mėnesį tik tą, kai jau šalnų nebebūn. Nors perna šalnas dar vis per birželio savaitę. Perna pasidinau jau tik tą, kaip birželio 10 lauką. Perna anksčiau pavyk, kiek atsimenu, nu šį metą vėl bus neaišku. Mes tas daigėlių perlaikyms tus indėlius, kad didelius indėlius turėm, nu va dar kur turėm litrinius, o ypač va tokius, nes čia daugiau negu litrus telp, čia telp kaip 2 litrą žemė. Tai mums išbūsų, kas mažesnius daigiai pasisudin, mažesnius indėlius, nu jau tada negerai, nes tas šaknins paskui susiglomulio, įveina tokį rytinį ir tas nelabai gera, paskui mums persodins ilgą, kol be prigyn. Nu, bet dažniausiai vis tiek viskas mums gera. Bet žodžiu, nėra kur skubėk, niekur dar nevėluojam. Pasilaistysiam jau išdygusius arbuziukus. Nebijokiam paleiti į gausiau, kad tas vanduo nubėgtų iki apačios, nes jeigu tik paviršių sušlapinsiam, tai jau čia aš antrą kartą laistau, nes jau vienas daviau susigerti, kad būtų ir giliau tos drėgmės, nes jeigu tik paviršių sušlapinsiam, biškį paleisiam, ten paviršių sušlampi tos šaknis, tada ant paviršių laikysies ure, kada nors lįstų mums gilyn ir plėstus. Tai va, pasidarau toks apie 1,5 centimetro giliaus, iki 2 centimetrų. Kaip jau čia pavyksta. Daubutis. Ir čia sudėsma sėklytės. Biks. Dabar kiti klaus, ką priek dėti ten sėklą. Kad to ir išleidus jau savo tą uodegėlį. Ta uodegėlį čia ir šaknis. Čia į nedaiks. Ne tas, kur lys į viršų. Aišku, ant ką padėsins, vis tik greičiausia ten susireguliauna. Bet geriausia aš vis tik ant padedu apačią. Ir taip padedu nestatę sėklą, o gulščią. Aišku, tručiau išėmiau. Vat, gerulis. Ištrėt liktai išėmiau.
Jo, esu susinumeravęs kiekvienas numeriuks ar savo rūšies pavadinimą, kad reikia sužymėti šitus prieigant. Tai va, deda šanon gulis čia, nestate, kudė tep, kad užberi. Šipir kaušus. Tu dėk, kad tada Ana gražiau atsikrata savo to kevalą. Nes jeigu padėsi jam statę, išaug dažna būn, kad su visu to kevalu, jums leiktų ant lapėlių ir paskui Ana netep lengva nuimti. Gali pažeisti tus lapelius išdygusius ir aplamą sugadinti degėlį. O tepką padėti, dažniausiai ant tą sėklą nusikrata. Tas kiautas pats nusikrata paliek žemė ir neišlent su visu kiautu. Bet jeigu jau išlystų ant daigėlių ir pirmų lapėlių tų būn, kad su vis sėkla toks suspaus, tai tada reik kažkap susišlapinti ir dailę nuimti. Nes jeigu bus ta sėkla, na gerai. Tai va, ir nereik didelių tų šaknėlių siauginti. Tokios va pilna užtenk, nes įsivaizduokit bus ant dar ilgesnį, tai to ant gali nulaužti, ant dar sunkiau čia įdėti. O dabar, va, tiesiog įdėt, to ne apač. Nu, ir iš kokių šepka tep jau būnt sėkla pradaiginta. Tai jau tas daigiuks išlenda iš poras tretas dienų, aišku, priklaus prie temperatūrą. Dabar čia atšals, naktį šaltas. Reiks šitą tus daigelius apdengti. Tep turštą va tokių žemeklių. Sėdėsiu čia tus žemeklius, užrašysiu numeriuką. Ir žinosiu, koks čia veislis. Čia palaukit, buvo. Trets. Tai va čia trets. Nu ir tep visus susižymėsiu, kad žinočiau, kokia veislė. Dar kas. Tep vat išsikaltas galūnėlį per porą dainų, ką laikavo šungyvatok, bet aišku, gyvatok da runkšlaustis, neteisė gyvatok, kad ten visai nesukeptų. Tai da runkšlaustis, per porą dainėlių, sakykiam, 3 rūšis visi išlondžiai. O tai šitą iš 5 viens tik tai išlinda. Tai šitą atrodo, kad net nežad. Tai palaikysiu dar, jeigu nieka. Tai tada gal reiks paskatinti. Ta šitą vat kaip ir pats galiuks. Tas įklyts. Kai sunkiai sufokusuona, aišku. Taip ton galiokas su nagų kirpikliu gal pakirpti. Tepanam padėti prasimaušti. Dar kol kas netiek taip daryti. Bet šitą vat vien veislė nežada lysti. Gal teks pagelbėti. Tai tuok triuką jokas žinokiam. Tai vat, reiškia, nereik pergyventi 2-3 dienas, jeigu tep gal kaltis, jeigu jau nesikal, reik žiūrėti, tad pagelbėti. O jeigu sudinam teisę vat į žemę, tai tada gal užtrukti ir 7 dienas, nu, ta prasme, tik sėklas nepradaiginti, tai gal užtrukti 7 dienas ir apie 10 dienų, kol neišlys. Reik tada jau kentėti, laukti. Tai vat. Nepatingėkit, paspauskit tą ant laikioką, nes svarbu. Ir man pamatyti, nes tada reiškia kažkam įdomu, įdomas žiūr, nes papasakot dar bus kuo. Ir kaip jau kelsiam į lauką, kontendėsiam į daubelis, aten trešiam, netrešiam, gal kažkon gudriau, gal kažkon. Tai laukit kitų laidėlių, paprenumeruojam. Ir palaikinam, o aš Janu. Kon, šį naktį praneš šalnas. Nu, persiksiau, kaip baigi žydėti. Nežinau, biškį gan didelis, gal aš nedungstysiu. Bet tai ir trešniekė, katros šį metą tikės pasudinti, taip norėtumės įparagauti. Reikėtų mus apdengti, nes ant čiagi mygam nušals. Tai iki kitų susitikimų.